Kai virtuvėje kumutė, tai išsižiebė eglutė. Beveik, bet jau laikas kalbėti apie kalėdinės ir naujų metų dovanas. Ir kartais tas dovanas labai smagu pagaminti šitom rankytėm. Ir su šito liežuvėliu ir dantimis suvalgyti. Tai labas rytas. Labas rytas. Renata, labas rytas. Ir šiandien jūs mums papasakosite, kaip panaudoti obuolius. Ir jeigu šitas obuolys kainuoja 25 euro centus, kaip padidinti jo vertę iki kokių 4, 5 ar 7 eurų. Ir be infliacijos galimybės. Aš jau pradedu pjaustyti svogūną. Taip. Renata, jūs papasakot, ką čia sugalvojat šiandien mums. Tai žodžiu, aš noriu vėlgi priminti, kad obuolienė gali būti nenuobodi, kad jų gali būti ir tūkstančiai skonių. Viskas priklauso nuo to, ką mes į ją įdėsime. Su svogūnais, pavyzdžiui. Su svogūnais, tai šis variantas yra su svogūnais ir džiovintomis slyvomis. Tai čia yra mano mylimiausias, bet tai yra ne tik obuolienė, aš vadinu tai obuolių košę. Mano bobutė taip vadindavo. Tai yra ta košė, kurią mes valgom su keptais paukščiais, kurią dedam kaip garnyrą. Tai nesaldus. Saldus, bet net ir turintis ir sūrumo ir prieskonių. Dėl to svogūnas ir bus ir žolelių, ir džiovintų slyvų, ir sviesto. Na, žodžiu, visko pakankamai daug. Prie kalėdinės anties. Prie kalėdinės anties ar kalakuto, bet kokio paukščio. Ir vištiena, žinoma, puikiai tinka. Aš ant sviesto iškart pakepinu. Taip, ant sviesto kepinam. Į keptuvę dedam sviesto. Dedam svogūną supjaustytą ir apkepinam, iki kol jie suminkštės, kai pasidaro skaidrus tokie. Gerai. Taip, tai vienam kilogramui obuolių skaičiuosim 200 gramų cukraus, vieną šaukštą druskos, vieną šaukštelį prieskonių, vieną šaukštą acto ir dar truputėlį aliejaus, kad tą visą tekstūrą surištume. Jeigu pirmą kartą girdite, kaip matuoja kokiais vienetais Renata, tai žinokit, jos visi receptai yra arba vienas šaukštas, arba vienas šaukštelis, arba viena stiklinė. Štai visus matus, jeigu norisi gramais, galima surasti įvedus į Google taip. Pilną lentelį, jeigu norite. Ne, bet čia bet tiesiog yra įpročio. Taip, yra paprasčiau, žymiai. Taip, gerai. Konditerijoje, žinoma, tai negalioja. Taip. Tai va, tai kol pjaustome obuoliai, duosiu paragauti savo atradimų, ką aš esu padarius iš obuolienių. Ta prasme, ką aš išgavusi. Taip. Čia yra, pavyzdžiui, su apelsinais ir aguonomis. Atrodo kaip kivių. Atrodo kaip kivių. Ir skonis, beje, irgi galiu duot paragaut. Taip, taip, taip. Taip, taip. Rankas užimtas. Taip, taip, taip. Tai čia ypatingai tinkantis kalėdoms dovanų. Ir žiūrėkit, pavyzdžiui, gruodžio pradžioje atsiranda tokių pavytusių obuoliukų, ne, tie, kurie sode būna. Taip. Mes juos puikiai galim sunaudoti būtent šitam dalykui. Turim... Dar maržo didesnė bus jūsų. Taip. Ir dar pliusą karmą užsidėsit. Jo, jo. Ir pliusą. Taip. Tai kaip skonis? Geras labai. Kaip užsienietiškas džemas. Taip. Ir tos traškės sėklos, aguonas gyvis sakė kalėdas ir kūčias primena. Ne? Tai gerai, kaip čia jūs gaminat? 5 dalys obuolių, 1 dalis apelsinų. Tarkuojam juos iš karto su žievele visą. Ir išspaudžiam sultis. Ir verdam kartu su kokiais 300 gramų cukraus. Čia daug nereikia tų prieskonių, tai prasme, tų konservantų, kadangi obuoliai patys turi savyje daug ir cukrų, ir konservuojamų medžiagų. Ir nelupat, kaip ir aš. Nelupam, jokių būdų, nes žievelės yra visas pektinas. Tai yra tas, kas sutraukia viską į džemo konsistenciją. Tai va, šitas vienas iš mylimiausių variantų yra. Taip. Labai tinkamas irgi prie visų kalėdinių patiekalų ir netgi pyragams įdaryti kokiems ar netgi sausainių viršų papuošti. Vienas iš tokių netikėtesnių, ypatingai geltonos spalvos, bet tai yra dėl ciberžolės. Jis yra jau specifiškesnis, bet tai yra saldi obuolienė. Vėlgi duosiu pragatą, ne? Ir kaip matot, verdu palieku gabaliukus. Už mamą, už tėtę. Už tėtę, labai skanu. Gal galim papasakot. Ačiū Dievui. Čia yra tiesiog paprasta obuolienė, elementari obuolienė, tik tiek, kad įdėta ciberžolės ir kalėdinių prieskonių žiupsnelis. Ir dėl to pasidaro iš karto šilta. Atrodo, kad saulė švies pradeda ir, žodžiu, tikrai spalva yra ypatinga. Atrodo, kad ne obuolienė. Taip. O jeigu apelsinų žievelių dar įtarkuoti, galima? Viską galima. Citrinų žievelių galima. Galima imbiero dėti. Galima razinų. Vienais metais su razinom dariau. Taip. Kitais metais su riešutais dariau. Irgi labai faina. Ypatingai su žemės riešutais, nes jie išbrinksta. Jie pasidaro tokie kaip... Minkšti. Minkšti, jo. Ir kokia... Apkepia. Gerai, tai pamatėm, svogūnai yra skaidrėja, tada dedu obuolius. Galiu didinti ugnį, ar reikia... Galima drąsiai, nes dabar viską pilsime. Nors lietai verdant, kaip ir lietai kepant,
gaunasi truputėlis skaniau. Taip. Taip. Gerai, ir tada aliejaus. Taip, tada pilam aliejaus, tiek, kad padengtų keptuvės dugną. Tikrai? Nu, porašam. Užtenka. Mhm. Ir prieskoniai druska, cukrus ir žolelės. Geriausia naudoti provanso žolelės, arba va čia matau yra itališko žolelės. Dosniai. Nes jos duos ypatingą prieskonį. Taip, cukrus. Kilogramui obolių nuluptų skaičiuojam 200 gramų. Galima 150, priklausoma nuo to, kur laikysim. Taip. Jeigu šaldytuvė užteks ir 100 netgi. Taip. Ir dabar gerai troškinam. Troškinam ilgai ir nuobodžiai, tol, kol oboliai priklauso nuo obolių rūšies. Jeigu oboliai pakankamai jau pagyvenę tokie, kaip sakyt, pamžėja, kaip sako dabar reikia sakyti, tai tada jie sukrenta pakankamai greitai. O jeigu žieminės veislės, tai reikės truputėlį palaukti. Galima dengti, taip, kad būtų geriau, greičiau. Tuo metu, kol troškinasi, pačioj pabaigoje jau dėsime slyvas. Dėsime slyvas, įpilsime obolių acto, kad jis neišgaruotų. Taip. Ir tai bus finalas. Ir tiesiog, jeigu bus pilnai nesukritę gabaliukai, siūlyčiau sutrinti su blenderiu. Žiūrėkit pagal savo skonį. Taip, kam skaniau. Okay. Galima palikti dvi gabaliukais. Gerai. Ir pabaigai pažiūriu, kas čia tokio skanaus. Čia šių metų atradimas iš tikrųjų, nes kai kurie net gragavę sakė, kad tai yra mandarinai gal netgi. Nes atrodo. Taip kaip jo, bet čia yra riekelės obolių. Bet čia jau nulupto. Nulupto, jo. Nu va čia, pavyzdžiui, nes skiltelė obolių yra. Turbūt retai tekia valgyti tokio obolio, kuris būtų ir virtas, ir traškus, ne? Jo, ir vidujus skilutė, taip. Taip. Toks jausmas, kaip mandarina, kaip truputį išsim. Tai paaiškinsiu, kodėl. Čia yra toksai būdas, kai nulupame obolius, tik tai darbuotis reikia greitai, arba mesti būtinai paaukštintą vandenį, kad jie išliktų šviesus. Ir tada sumerkėme tas obolių skilteles į sodos tirpalą. Vienam litrui skaičiuojam vieną kupiną šaukštą sodos. Išmaišome tokiam drungnam vandenį, kad neištirptų. Ir suberėme obolių skilteles. Paslegiam, kad visos panyrė būtų. Ir 24 valandas palaukiam. Ir tai yra tas efektas, kurį padaro soda. Nežinau, chemiškai negaliu paaiškinti, kaip tai vyksta. Bet tai yra atradimas. Netgi moliūgus galima va tai pasigaminti, tiesiog sirupe išsivirti ir jie išlieka va tokie kieti. Ir visiškai išlaikė savo tekstūrą. Ir netgi pakeitė tekstūrą. Gerai, taip pat to išėmant iš sodos. Taip, išimu iš sodos. Nereikia nuplauti? Ne, nereikia, nes obuliai visiškai save neprigiria nei kvapo, nei to specifinio skonio sodos. Ir tada darau sirupą. Sirupas gaminamas iš 300 ml vandens ir kilogramo cukraus. Atrodo žiauriai daug, bet saldumas tikrai nedidelis. Nedidelis. Ne. Taip va. Dar dedu kalėdinių prieskonių, galima tiesiog cinamono, muskato, imbiero ar. Ir verdu kokias 15-20 minučių. Nedaug. O jūs naudojate uogienių cukrų, pavyzdžiui? Šiuo atveju jo nereikia, nes nereikia nieko tirštinti. Taip. Bet jeigu braškės, pavyzdžiui, arba spangulės kokias tyrė, tai tada tai būtinai. Taip. Arba pektina. Taip. Liuks, ačiū, bičiuliai, tai nepamirškit, štai įvairiausių būdų, kaip iš obolio padaryti kalėdinę puošmeną dovaną, ją įdėti į skirtingą stiklainį ir papuošti, ir turėsite nuostabių šiltų dovanų visiems gyvenimo atvejams, ir prie antės, ir prie pyrago, arba šiaip skanavote. Tiesiog pasigardžiuojate. Ačiū, Renata, kad buvo mūsų laido. Ačiū, Artis. Aš jums dovanoju papildyti skanę kolekciją kavos. Ačiū. O bičiuliai, nepamirškit kalėdinių dovanų, nes pats laikas jumis pasirūpinti.